Labas, mėlyjei, sveiki atvykę į naują video. Dabar yra mūsų Velykų atostogos, iš tikrųjų net nežinom, kur jos mus nuveš. Bet šiuo metu, kaip matėte, esam Reptile parke Australijoje, čia esu jau antrą kartą. Ir praeitą kartą nemačiau, bet dabar bus kažkoks šou. He's got the blue tongue. Šitie pelėdžiukai tokie, paukštukai, vadinasi Towny Frogmouth. Ir jie gyveno... Na, kenkė. Oh, really? Can we? Yeah. Please do not feed our hand all the birds. Čia lyg galima eiti vidu. O šitie pelėdžiukai vienas toksai gyveno pas mus name, ant medžio. Bet paskui tą medį nupjovė, tai man labai liūdna buvo. Bet mačiau, aš siunčiau Konoro seneliam, sakau, kas čia? Sako, čia Towny Frogmouth. Tokia kaip pelėda, pukuota, tokia atrodo labai minkšta būtų pačiupinėti. Dingo šunys Australijoje, tai man labai primena lenciginius Lietuvos. Pamatytume mes Lietuvoje tokį šunį kažkur kaime. Tai nu net nesudvėjotume, kad kaimo lenciginis kažkoks varniukas. Bet štai čia va Australijoje dingo šunys, labai irgi pratingi gyvūnai. Buvo kiek per žinias rodė, kad bandė žmonės išsitemti vaikus mažus, išsitemti iš palapinių stovyklautojų, ten, kad juos suvalgytų, arba pasakoja, čia kaip patelės, tarkim, suvilioja ten vietinius šunis ir jie paskui nuseka jas ir paskui iš užkampo gauja visą dingo šunų užpuola tą šunį ir suvalgo. Čia paukščiai čilba ir Konoras ūkė bando prikelti šunis. On the right, pažiūrėkit mažiukai, vištukai, paskui mama lekia. Realiai tai nepamenu, ar čia buvo šitų gyvūnų tiek, ar nebuvo. Bet aš atrodo, pamačiau dar skirtingas volubiai ir kengūrų rūšis čia. Dabar čia va akmens tokios volubiai, kur matėte, mai nušotinau paskui medžio kengūros, kurios gyvena Papua Naujojoje Gynėjoje. O, dabar einam pasižiūrėti Komodo drakoną. Jose nenuspirs mane, labai noriu nuotrauką pasidaryti. Pasižiūrėjom Elvį, Australijos pikčiausia krokodilą, vadinasi Australia's crankiest crocodile. Ir ką aš pastebėjau čia Reptile parke, tai kad labai yra daug laukinių gyvūnų. Oh, look a little, two lizards, see? Čia yra labai daug laukinių gyvūnų, kurie nėra uždaryti, bet turiu mintyje, kad jie šiaip atvykia iš gamtos ir jie irgi lenda į tuos pačius ten tuos kiemelius tų gyvūnų.
Tai ten paukščiai skirtingi, driežai skirtingi, apskritai labai daug, sakau, augmenijos, ne tie, kad vien tik tai visi uždaryti gyvūnai, ne augmenijos, o gyvūnijos, bet ir yra, atrodo, ateina jiem kompaniją palaikyti ir tie, kurie laisviai šiaip palaksto, tai irgi pas juos narvose sėdi, jeigu tie narvai nėra visiškai užgrotų, uždarų. O, čia einam pas varles. Labai įdomus dalykas, kurį mums papasakoja, laikė didelio tokio rupūžę. Ir ant rupūžės nugaros yra tokie kaip spogiukai. Tai sako, jeigu suvalgytumėte, tai labai blogai pasijaustumėte, bet jeigu gyvūnas suvalgytų, tai irgi arba stipriai apsinuodytų, arba galėtų numirti. Ir dabar pagalvokite, varnos, kokios yra protingos Australijai, jos dažniausiai tą rupūžę, čia Australijos, apverčia ir pilva jos pradeda valgyti, kad nekastų viršaus nugaros, kad neapsinuodytų ir nenumirtų. Ir iš tikrųjų į Australiją rupūžės buvo atplukdintos, tai nėra australiškas gyvūnas, todėl kad čia augmenijai buvo vabalai tokie, kurie cukranendrės. What were the beetles? And the sugar cane thing with the cane toads? Nu, žodžiu, tai cukranendrės labai vabalai tokie puolė, tai atvežė tas didžiulės varlės rupūžės čia, kad viską išnaikintų. Bet sako, iš vienos patelės gali būti skėdžia. Konoro labai išgąstino. Ir greit pabaigsiu, tai iš vienos rupūžės gali pasidaryti milijonas kiaušinėlių, iš kurių bus labai labai daug rupūžių. Ir labai čia vietiniai buvo prieš tas varles, kad sako, sužalos, sunaikins ar kažkaip kitaip pakenks vietiniai augmenijai. Na, bet dabar yra kaip yra. Bet ir kitko, varlės ir rupūžės apskritai visame pasaulyje po truputį nyksta. Yra dėl to labai daug priežasčių, kam įdomu daugiau pasigilinkit. Bet čia tiesiog taip briefly papasakojau. Tai dabar pasakykit, kur galva, o kur uodega. Pasirodo, kad galva atrodo lygiai taip pat kaip uodega. Kad būtų lengviau apgauti grobuonis. You would bitch if it could. Australian native? Oh, kaip man kastų, jeigu tai galėtų. That's the most deadly snake in the world. MTV. Show us your crib, babe. Get a light on. Wow! What? So all that time been grinding, baby. Been grinding, get that hustle. You save up, you make it one day. Just keep working. Oh my God, look at that. Sink in the room. What a luxury. Show me what's outside. Oh no! Thanks! Oh babe! Wow, thank you!
you for inviting me over. Įsikūrėm savo prašmatniam viešbutį ir dabar su Konorai einam apsižiūrėti, kokią vietą įsirinkti valgyti. Man tai visada labai sunku, nes aš galiu valgyti dažniausiai arba indų, arba tai, bet man reikia pasižiūrėti, kad jie būtinai darytų veganišką maistą. Tai čia vienas yra tai, visi sakė tokį pusę 20 minučių eiti, tai dabar išėjom tiesiog pasižiūrėsim mėselį, ką čia gero duodamom ir pasiėmėm vyno iš Hunter Valley. Tai reikės bandyti žiūrėti, ar čia galima savo vyną įsinešti į tą restoraną, kurį jau nutarsim eiti. But it's pretty modern age. Just looking at the shops, like at the displays and everything. Toksai miestelis Forsta. Visai smagus, matėm čia šiaip pasižiūrėjom įdomų namų kainos. Tai namas, was it 3 or 4 bedrooms? The house, that was like 399. Apie 400 tūkstančių australiškų dolerių. 4 mėgamųjų namas. O Sidnėjuje 2 kambarių butas. Na, apie 1 milijonas viršum. Tai, va, kas čia va ir kainelės palyginimui. Gerai, einam, susižiūrėsim vietą, ką susirasim, atsiesim, parodysim. Truputį pasivaikščiot, pas mane antakį kokie tamsus, todėl kad juos nusidažiau ir dabar turi po kelių dienų jie šiek tiek pašviesėti. Bet dabar pirmas toksai dažymas, šviežiai nutipti, tai bus dar tamsus. Tokios hotelio lovos. Truputį mėlynas liežuvis ir dantis truputį mėlyni, man labai negražu, kaip pas moteris būna dantis mėlyni ir lūpos raudonos ir mėlynos nuo raudonų vynų. Čia vyna šitas buvo sweet desertinis toksai, bet jisai buvo pusiau saldus, ne visiškai saldus. Tai dabar Konoras nuėjo nusiprausti ir mes eisim į apačią. Kažkiek jam patinka žaisti tuos pagys. Tai jam aparatų pažaisti, sakome tam 10 dolerių, sakau gerai. Ir čia apačioj yra baras toksai, tai mes klausėm čia apsauginio, ar turėjo biliardo stalą, nes čia apačioj yra pubas. Tai mes virš pubo grinai, tai čia kas prisigeria, tie gali ateiti viršų ir įsinomuoti kambarį. Tai žodžiu, mes tenai tam pabe klausėm apsauginio, sakom, ar turite biliardo stalą, nes mums ko nors patinka biliardo, labai žaisti, matėt paskutiniam video. Sako, ne, neturim, sako, išnešėm, turėjom anksčiau, bet išnešėm todėl, kad čia labai dažnai visi mušasi po biliardo arba žaisdami biliardo. Ir čia matėm tų vietinių pilno tokių, arba su daug tatruočių, arba ten tokių, nu, visokiais nesudredais, nu, žodžiu, tokių labai įdomių žmonių. Tai sako, nu jo, čia toksai galbūt ne pats draugiškiausias miestelis, bet šiaip apskritai labai fainai buvo kaviniai toj, kur mes, ne kaviniai restorane, kur mes valdė, restorane, kur tam buvo, tai buvo labai labai skanu. Kaip skaniai suvalgėm tą maistą ir būtų patenkinti labai. Tai man iš pat pradžių atnešė su kiaušiniu ir aš sakau jam, taigi prašiau veganį, sakau veganiško, aš prašiau, oi, tai labai atsiprašau, tai nejo pakeisti, sakau, iš tikrųjų kartais man baisu prašyti, kad maistą pakeistų, kad nieko tą maistui nepadarytų daugiau. Ta prasme, kažko negero, galbūt jie ten nepatenkinti bus ar kažką, kad keičiu, bet na, žodžiu, atnešė naują maistą ir paskui padėkojau ir sakau, šefui didžiausi komplimentai, nes labai skanu, sakau, linkėjimai jums išsidinėjaus, ten taip panaip, sako, oi, labai malonu žinoti ir taip toliau. Gerai, na ką dabar, einam tada mes kevą čia, paukiais dar prasimesti ir eisi mėgot. What's the time, babe? It is 7:30, can you imagine? And it's just like there's nothing else to do. Tai 7:30 vakaro. Ir nežinau, turbūt susitiksim tada jau rytoj, nes rytoj nori dar eiti ryte pabėgioti čia. Tai žiūrėsim, kaip seksis, ar taip ir darysiu, kaip sakau, bet na, čia toksai planas. Pažiūrėsim, ar jis įvyks, nors dažniausiai aš visada vis tiek sportuoju. Tai rytoj, sakėm, darysime laisvą ir penktadienį sportuosim, bet kadangi čia labai faina vieta atrodo pabėgiojimu, tai turbūt pabėgiosiu.